O šiandien noriu pasakyti vieną paprastą tiesą ir tą tiesą pagrįsti Dievo žodžiu šiek tiek ir tame aš matau didžiulį džiaugsmą, didžiulę laisvę, didžiulį pasigėrėjimą. Tai yra tiesa. Gyvenk, brangusis Dievo žmogau, taip kaip tu nori. Gyvenk kaip nori. Bet ataskaita. Gyvenk. Ir paaiškinsiu, kodėl aš tą paraginimą sakau, bet viliuosi, kad jūs jaučiate tame džiaugsmą ir laisvę, ne? Gyvenk kaip tu nori. Gyvenk ir nemiegok. Nebūk abojas, nebūk abejingas, nebūk statiškas, bet gyvenk. Ir nuostabia eilutė, kuri man tikrai turi kaip ir paraginimą ir didelį poveikį asmeniškai, tai yra Ekleziastų knygos 9 skyriaus 7-10 eilutės. Ten visa Ekleziastų knyga yra pilna patirties ir išminties. Bet vat konkrečiai 9 skyriuje 7-10 eilutėje mes galime perskaityti štai tokias eilutės. Viliuosi, kad tas pats ir pas jūs yra parašyta. Nuostabus nurodymai žmogui. Valgyk linksmas savo duoną. Gerai nusiteikęs gerk vyną, nes Dievas dabar priima tavo darbus. Te būna tavo drabužiai visados balti ir tegul netrūksta tavo galvoje aliejaus. Džiaukis gyvenimu. Perskaitykime kartu garsiai. tą pačią, tos pačius du žodžius. 3-4. Džiaukis gyvenimu. Gana, jo. Kurį tau Dievas davė kartu su žmona arba vyru, kurią myli. Tokia yra tavo gyvenimo dalis šiame pasaulyje. Ką gali, daryk dabar, nes kapiai, kurie eisi, nebus nei darbo, nei minčių, nei supratimo, nei išminties. Labai gražus paraginimas, labai prasmingas paraginimas. Ir šalia to, kad šitos žodžius mes galime suprasti visiškai kūniškai ir materialiai, tuo pačiu metu jie slepia ir dvasinę išmintį, nes drabužiai balti reiškia tyrumą arba teisumą, aliejus išmintis yra ir vynas yra mokymas ir kiti panašus dalykai, bet netikslas yra dabar kalbėti būtent tai, kas yra šitoje vietoje parašyta, bet noriu pabrėžti būtent tas eilutes. Gyvenk. Gyvenk dabar. Visai neseniai dar teko girdėti, buvo toks populiarus pajuokavimas šito žmonių tarpe, jaunų žmonių tarpe, ir man pačiam teko išgirsti. Ir jisai skamba šitai. Kreipiasi kažkas į jūs ir sako, ar tu nori būti laimingas? Nori? Nu tai ir būk, nu ko sėdi, ko stovi? Nori būti laimingas ir būk, taigi žinai, ko tavo laimė reikia, ne? Ir juokingai skamba, ir tuo pačiu taip teisingai skamba, ar ne? Kaip ir šitie Biblijos žodžiai. Ką gali daryti, daryk dabar. Valgyk linksmas savo duoną. Džiaukis gyvenimu su tais žmonėmis, kurie tau yra duoti. Daryk tai, ką tu nori padaryti būtent šiandien, nes vienintelė galimybė tu turi būtent šiandien, arba visa tai, ką tu turi, tai yra tavo gyvenimas. Nors tiesą sakant, mes turim tik vieną dieną, nes nežinom, ar mes rytoj atsibusim. Tai va, tai šita diena gali būti išnaudota iš tikrųjų tam, kad mes pajustume gyvenimo skonį ir gyvenimo džiaugsmą. Nukrypsiu dar vis įžanga tokia, ir dar viena mintis, kurią girdėjau, toks kaip pajuokavimas. Sako, kaip sužinoti, kas yra mirtis? Kas yra mirtis? Jeigu noriu suvokti, kas yra mirtis, tau reikia labai aktyviai gyventi gyvenimą. Labai aktyviai veikti. Mylėti, kiek tik tai gali, jausti, kiek tik tai gali, patirti, ką tik tai gali, išbandyti, jeigu tik tai gali. Aišku, šito vietoj turiu pasakyti, geriau nebandyti alkoholio, geriau nebandyti narkotikų, geriau nebandyti skristi užlipus ant tangioraižio nors viršutinio aukščio be parašiuto. Yra dalykų, kurių neverta bandyti, bet iš esmės gerąją prasme sakant, liaukis bijoti, liaukis nedrįsti, liaukis abejoti ir būti vienoje vietoje, imkis ir daryk, kas tau patinka. Ir taip tu sužinosi, kas yra mirtis, nes
Mirtis yra visos to aktyvumo nebuvimas, visos tos patirties nebuvimas. Nieko nėra. Taigi daryk tai, ką gali padaryti. Ir noriu priminti vėlgi tai, kas yra svarbu prisiminti mums. Yra viena sąlyga, kuri yra reikalinga, kad mes žinotume būtent šitoje laisvėje. Nors iš kitos pusės tai, kad mes aktyviai gyvensime gyvenimą, leisdami savo džiaugtis, veikti ir daryti tai, kas mums patinka, tiesiog atskleis mūsų pačių prigimtį, tai, kas mes esame patys iš savęs iš tikrųjų. Aktyvus gyvenimo būdas, jisai atveria tai, kas tu toks esi. Ir kalbant krikščionišką prasme, tai parodo, ar tu esi krikščionis, ar tu nesi krikščionis. Ar tu esi tikras tikintysis, ar tu nesi tikras tikintysis. Paskaitykime keletą nuorodų, kurios taip pat man yra ir gražios, ir labai prasmingos Naujam testamente. Atsiverskime Luko Evangeliją 6 skyrių, paskaitysim 43-45 eilutes. Mūsų veikla atskleidžia, kas mes tokie esame, sako Biblija. Luko Evangelijos 6 skyrius 43-45 eilutės. Nėra gero medžio, kuris duotų blogus vaisius. Ir nėra blogo, kuris duotų gerus vaisius. Kiekvienas medis pažįstamas iš jo vaisių. Nuo erškėčių niekas nerenka figų, o nuo gervuogių krūmo neskina vynuogių. Ir jau pritaikomas tam tikras geras žmogus iš gero savo širdies lobyno iškelia gerą, o blogas iš blogo savo širdies lobyno iškelia blogą. Jo lūpos kalba tai, ko perteikusi širdis. Taigi, ką mes skaitom? Kad žmogaus vidinė prigimtis, jinai lemia mūsų žodžius, lemia mūsų darbus, nulemia mūsų gyvenimo būdą. Ir nėra paslaptis, kad mes žmonės galime vieną kalbėti, o kitaip gyventi. Dar trečią dalyką galvoti, ne? Ir tas nenuoseklumas ir nevientisumas, jis yra daugeliu būdingas iš tikrųjų. Yra daugybė tam priežasčių, tačiau viešpats Jėzus sako, tavo kalba, tavo žodžiai, tavo temos, kurios labiausiai vyrauja tavo pokalbiuose, gyvenimo apmąstymuose, jos rodo prigimties šaknį, jos atskleidžia, kas tu iš tikrųjų esi. Ir be abejonės po to darbai. Trumpas komentaras apie Luko Evangelijos 6 skyrių 43-45 eilutę. Šitoj vietoj viešpats Jėzus Kristus šitą palyginimą panaudoja skatindamas tave ir mane asmeniniai dvasiniai pažangai. Jeigu skaitysite eilutes prieš, jis sako tokius įdomus žodžius. Sako, ar gali aklas aklą vesti? Ne. Gali vesti, bet jis nuves tik tai į nuopolį kažkokį. Taip? Ir toliau sako, mokytojas, jisai negali tikėtis, kad jo mokiniai pranoks jį. Mokiniai, jeigu jie uolūs mokiniai, gali prilygti mokytojui. Nėra taip, pasitaiko dabar mūsų gyvenime, kad pranoksta kai kurių darbai mokytojus ir panašiai, bet Jėzus sako, tobulai išlavintas bus tokia kaip jo mokytojas. Ir ką jisai sako? Jisai sako, tugi nori būti mokytojas. Tugi esi tas žmogus, kuris sakai, va taip reikia gyventi, va tas teisingai gyvena, tas neteisingai gyvena. Mano žmona ten netobula, mano vyras šitoje vietoje netobulas, reikėtų pataisyti, aptašyti, reikėtų dar kažką padaryti. Sako, tai yra būdinga iš prigimties. Mums visiems būti mokytojais. Argi nemalonu, kad pas jūs ateina kas nors klausti patarimų? Ar nelaukiam, kad ateitų pas mus ir sakytų, tėte, ką tu manai? Mama, o kiek ten šitie reikalai? Ir kaimynai ateina pasitarti ir panašiai, ar nėra tokio noro slapto tokio būti išmintingu. Ir mes visi tokiais jaučiamės. Ir va šitoje vieštoje Jėzus sako, į ką jums reikia atkreipti dėmesį? Sako, rastas jūsų akyje. Tuo, ko reikia rūpintis tau, tai yra kaip išsirytinti rastus iš savo akių. Irgi perkeltinė prasme, ne? Ir sako, kada tu susitvarkysi su tavim, tada tu pamatysi, kaip pagelbėti kitam žmogui nedidelė jo problemai. Nerastus rytinsi lauk,
bet galbūt krislelis jam trukdo kažkoks, ne? Ir va čia sako, atkreipkite dėmesį į save pačius, kas jūs patys esate, kokia yra jūsų prigimtis. Ir svarbi vieta šitoj ištraukoj Luko Evangelijos 6 skyriui 43-45 eilutė yra duodama širdžiai, ar pastebėjot? Sako, lūpos kalba, rankos daro, kojos eina ten, ko pilna yra širdis. Širdis veda žmogų. Patarlių knygoje yra sakoma, saugok su visų savo strupumu širdį, nes iš jos teka gyvenimo versmė. Saugok savo širdį. Jinai teikia gyvenimą. Dar viena vieta, Mato Evangelijos 6 skyrius 19-21 eilutės. Kas čia pas mus yra skaitytojas, kas norėtų pasitarnauti ir paskaityti? Broliai Juozai, jūs vyrišką sodrų balsą turit. Mato Evangelijos 6 skyrius 19-21 eilutės. Nekraukite savo turtų žemėje, kur katės ir rūdys ėda, kur vagys įsilaužia ir vagia. Bet kraukite savo turtus danguje, kur nei katės, nei rūdys neėda, kur vagys neįsilaužia ir nevagia. Nes kur tavo turtas, tad ir tavo širdis. Amen. Ką čia šitoj vietoj sako Jėzus? Labiausiai mums krinta į akis, nekraukite savo turtų žemėje. Tokia mintis, o tai geras krikščionių gyvenimas. Jie turėtų būti piligrimai. Būk laisvas, matau. Panašiai turėtų tikriausiai vaikščioti kaip pranciškonų vienuoliai arba kiti kokie vienuoliai, kur apsisaučia marška, susirašia virve, basi, sandaluose ir savo per gyvenimą eina, nes nekrauna savo turtų žemėje, bet krauna savo turtus danguje. Ne? Esminė pamoka, kurią Jėzus sako šitoj ištraukoj Mato Evangelijos 6 skyriui yra kokia? Kokia pamoka yra esminė? Nesirūpinti per daug. Neprisirišti per daug kitų dalykų. Ne. Krauk tuos dvasinius. Ne. Skaitykit paskutinę eilutę. Tai tavo širdis rodo, kokie tavo kokius turtus, ar tau tokie ir tokie turtai rūpi. Kas tau svarbiau? Amen. Matot, sako, tavo širdis, tavo visas gyvenimas, tavo visos mintis, tavo visi darbai yra ten, kur guli tavo brangiausi dalykai. O kas yra tavo brangiausi dalykai? Moteriams tai gali būti vaikai. Šeima gali būti brangiausias dalykas. Vyrams gali būti karjera, tarkim. Automobilis gali būti brangiausias dalykas. Gali būti garbė kažkokia, valdžia ar dar kažkas tai tokio. Ir Jėzus sako, tai, ką tau reikia padaryti, tai į savo širdį įdėti teisingą lobį. Nes jeigu tu susikoncentruosi į tai, kas yra kūniška ir žemiška, ateis metas tu pakęsi nuostolį ir nusivilsi. Nes bet kuris žemiškasis lobis, jisai genda. Bet kuris žemiškasis lobis turi savyje rūdžių, turi savyje netobulumą. Todėl jisai sako, įkelkite savo širdį į dangų arba priešingai. Įsileiskite dangų į savo širdį. Leiskite, kad jisai jūsų širdį pripildytų ir nulemtų jūsų žodžius ir jūsų darbus. Prigimtis yra svarbu. Taigi, kas yra svarbiausia mūsų širdise, tarkim, kad ir šiandien dieną? Ir jūs jau matot savo ekranuose atsakymus. Pirmas, žaliom raidėm tokiom, antras, jau rašosi tokie, taip, čia tas, čia tas, čia tas. Mes esam bažnyčioje, esam surinkime, Dievo surinkime, mes vadinamės Dievo vaiku. Ir iš tikrųjų provokacinis klausimas, kurioje vietoj Dievas? Nu, jeigu pirmoji vietoj jau pagoda yra, ne? Jau yra šiokia tokia pagoda. Bet verta ištirti save. Jėzus sako, tavo širdyje turi būti dangus. Tavo širdyje turi būti Dievas. Tavo širdyje turi būti dangiška prigimtis.
tam, kad tu galėtum tikrai gyventi ir veikti taip, kaip Dievas nori. Priešingų atveju tai yra kalbos, priešingų atveju tai yra iliuzijos, įsivaizdavimai ir kiti dalykai. Todėl svarbu mums yra turėti, garsiai skamba taip, Kristų savo širdyje. Viena simboliškai skamba, aš šiandien galiu pasakyti. Taigi, leidžiu savo klausti jūsų visų, kadangi mes čia patirties turim daugmaž tiek pat. Ir kartu esame ir mokytojai, ir mokiniai vienas kitam. Kaip yra dangus įsileidžiamas į širdį? Koks yra tas būdas, kad širdį kelti dangų, o dangų į širdį? Kokiu būdu žmogus atgimsta iš aukšto? Kaip atsimenat, Jėzus Kristus sakė, jūs gyvenate čia žemėje, ir jisai tai pabrėžė kaip svarbiausia mokytoja žydų tautos mokytojui Nikodemui, jeigu jūs prisimenat. Atėjo rašto žinovas ir klausė Jėzus, ką tu čia mums nori pasakyti? Vaikštai čia, gydai, keli šurmulį, keli kažkokios kipišus visokios, keli nepasitenkinimą. Kam esmė yra? Ką tu nori čia dabar mums pasakyti? Ir Jėzus atsako, jūs turite gimti iš naujo. Brangiai, ar jūs gimėte iš naujo? Jeigu gimėte iš naujo, tai daugmaž turėtumėte įsivaizduoti, kaip yra gimstama iš naujo. Ne? Aš noriu tą pasakyti bendrai mūsų šitai atminčiai pagerinti ir supratimui pagilinti, nes mes esame pašaukti kalbėti žmonėms apie atgimimą iš aukšto, apie tai, kad Dievas gali apsigyventi tavo kūne, paversti tavo kūną ir jo gyvenimo šventyklą ir panašius dalykus. Kaip yra gimstama iš naujo? Labai trumpai pasakysiu, panaudodamas laiško romiečiams ištrauką, pasimokykim kartu. Laiškas romiečiam 10 skyrius 9-15 eilutės. Jūzai, nieko prieš, jeigu apkrausiu darbą jūs. Man patiko jūsų balsas. Romiečiams 10, 9, 15. Ir skaitykim ir klausykimės. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas, o lūpomis išpažįstama ir taip įgyjamas išgelbėjimas. Raštas juk sako, kiekvienas, kuris įtiki, nebus sugėdintas. Nėra skirtumo tarp žydo ar graiko, nes tas pats viešpats visiems. Turtingas kiekvienam, kuris jį šaukėsi. Juk kiekvienas, kuris šaukėsi viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Kaip žmonės šauksis to, kurio neįtikėjo, ir kaip jie įtikės tą, apie kurį negirdėjo, kaip išgirs be skelbėjo, ir kaip jie skelbs, jei nebus pasiųsti, kaip parašyta, kokios pučios kojos tų, kurie skelbia ramybės evangeliją, kurie neša geras žinias. Amen. Amen. Kreipkite dėmesį. Asmeninis veiksmas ir technika. Asmeninis dalykas, kuris turi įvykti pas žmogų, ir techninis dalykas, kaip iki to daeiti. Jeigu savo lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų, o širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš mirusių. Aš labai norėčiau keisti, tas nėra sveika labai, nes Povilas kalba būtent taip, kaip priklauso būti pasakyta. Taip? Nes pirmiausia, matyt, mes pasakome žodžius, o tik paskui tikėjimas ateina, tikras tikėjimas ateina į mūsų širdis. Žodžiai tarsi pirmauja, bet man norėtųsi pasakyti, tikėjimas, kad Dievas yra ir Jėzus Kristus yra gyvas, jis turi būti mūsų širdyje. Jis turi pasiekti mūsų širdį, jis turi tapti mūsų gyvenimo pamatu, mūsų gyvenimo esme, mūsų gyvenimo patirtimi. Dievas yra ir Jėzus Kristus, tas, kuris mirė už mane, tas, kuris myli mane, tas, kuris užtarė mane, tas, kuris šiandieną veikia tam, kad įgyvendintų manyje Dievo tikslus, jis yra gyvas. Ir tai turi būti širdies tikėjimas, ne proto techninė žinia. Žinot, kai paklausė žmonių, ar girdėjai apie Jėzų Kristų, daugumas sako, žinoma, girdėjau. Ir į bažnyčią nueinu, ir tam tikras apeigas atlieku, ir komunijas, ir krikštus darau, ir panašiai. Žinoma, darau tai, ką Jėzus liepia daryti. Ir aš manau, kad tai yra protinis tas žinojimas, protas, tradicija.
Sako, tai turi pasiekti širdį. Ir kada tai yra širdyje, tada mes galime išpažinti Jėzų viešpačiu. Tada mes galime sakyti, Jėzau, tu esi mano valdovas. Bet technika dabar, kokiu būdu yra pasiekiamas tas dvasinis atgimimas, mes skaitom antroji ištraukos dalyje. Atsimenat, sako, kaip žmonės įtikės tą, apie kurį nieko negirdėjo. Taigi turi būti tas, kuris liudija, tas, kuris kalba. Ir kada žmogus patikė tuo liudijimu, kurį Dievo siųstas žmogus pateikė, ir šaukėsi Jėzaus Kristaus gyvojo, prisikėlusio iš mirusio ir sako, viešpatie, suprantu, kad aš tavęs neturiu, aš tavęs nepažįstu, neturiu nieko bendro, bet noriu tave pažinti, kokie žodžiai bebūtų. Atleisk nuodėmes, prašau, paimk mano sielą, gelbėk mane, duok šventąją dvasią, kaip Jėzus yra pasakęs, jeigu jūs prašysite šventosios dvasios gyvenimui, Dievas duos jūs jums. Atsiprašau, liežuvis pinasi. Dievas duos šventosios dvasios jums. Taigi, iš pradžių dažniausiai tai buvo, bent jau mano patirtis buvo, kažkas sakė, Jėzus yra gyvas, šaukis jo. Ne aš ten tikėjimų turėjau, ne aš ten širdyje turėjau ką nors, bet sakiau, reikia surizikuoti. Jeigu jis yra gyvas, jis turėtų kažkokiu būdu atsakyti. Ir vieną dieną sakau, Jėzau, atleisk, gelbėk mane, tikiu tavim. Jeigu tu tikėsi, padėk man. O, ir staiga prasidėjo dalykai, kur sakiau, tikrai Dievas yra. Tikrai Jėzus vertas pasitikėjimo. Ir tai nužengė į širdį, ir tai, kas buvo tik girdėta, tik prote kažkur, tapo gyvenimo dalimi. Ypatingo kažkokio stebuklo nėra. Ar pastebite? Nėra ypatingo stebuklo. Kas yra? Kas yra žmogaus gyvenime? Kada mes liudijame Evangeliją, kažkuris žmogus sutinka su mūsų liudijimu ir surizikuoja pasitikėti mūsų skelbiamą žinią. Tai yra pasitikėjimas žodžiu. Jūs prisimenat Jono Evangelijos 1 skyriaus 12 eilutę. Pažaidžiam egzaminą, testas, kas parašyta Jono 1:12? Kurie tik jį priimėte, tada gali tapti Dievo vaikais. Taip. Sako, atėjo Jėzus pas savuosius, savieji jį atmetė, tačiau tie, kurie jį priėmė, tiems jis davė galią tapti Dievo vaikais. Kaip tas Jėzus buvo priimamas. Ir mes dažnai įsivaizduojame asmenį kažkokį arba ypatingą šventosios dvasios nužengimą į mūsų širdis ir per šventąją dvasią mes priimame Jėzų Kristų. Iš tiesų, pirminė reikšmė, kur yra sakoma Jono Evangelijos 1 skyriuje, yra tokia. Tie, kas priėmė žodį, tie, kas priėmė Jėzaus mokymą, tiems Dievas davė galią tapti Dievo vaiku. Žmogus turi priimti Evangelijos žinią. Jis turi patikėti postulatais. Dievas yra, jis siuntė Jėzų Kristų, Jėzus Kristus mirė už mūsų nuodėmes ir jis teikia gyvenimą tokį, kad tu galėtum gyventi teisingai. Labai grubiai. Taip? Jeigu tu priimi šitą žinią, tu gauni galią tapti Dievo vaiku. Šventoji dvasia yra duodama tiems, kurie paklūsta Dievui, kurie pradeda daryti tai, ką Dievas sako, kurie pasitikė Jėzumi Kristu. Taigi atgimimas iš aukšto. Ar jūs atgimė iš aukšto? Ar jūs turite Dievo šventąją dvasią? Jeigu yra abejonių, ar turite Dievo šventąją dvasią, pasinaudokite Dievo pažadu suteikti šventosios dvasios tiems, kurie jos prašys, kuriem galam reikalinga šventoji dvasia. Atsakymas tam, kad mes galėtume gyventi taip, kaip Dievas nori. Šaukitės Dievo, šaukitės Jėzaus Kristaus. Jau ne aš sakau, Biblija sako, kad jis yra gyvas, prisikėlęs ir turi turto kiekvienam, kuris jo šaukėsi. Šaukitės ir jis duos patirtį, kuri įtvirtins jūsų tikėjimą. Taigi, šiek tiek apie tą dvasinę prigimtį. Ir dabar ta galutinė mano paraginimo dalis yra tokia. Jeigu tu esi Dievo vaikas, jeigu tu turi priėmęs Dievo žodį, jeigu tu turi Dievo šventąją dvasią, mielasis, gyvenk taip, kaip tu nori. Ir skubėk gyventi taip, kaip tu nori.
Atsiliek į Dievą, į Dievo paraginimus, į Dievo įkvėpimus. Nesidėk vienoje vietoje, nebūk abejingas. Paskaitykime laiško Filipiečiams 2 skyriaus 13 eilutę. Jūs galite be abejonės paskaityti visą ištrauką nuo 1 iki 13 eilutės. Aš tik vieną eilutę paminėsiu, 13 eilutė. Dievas, veikintis jumise, suteikia ir troškimą, ir darbą iš savo palankumo. Dievas įkvėpia jūs, Dievas skatina jūs, Dievas ragina jūs. Ir visa bendra prasme iki šitos konkrečios vietos, kurią paminėjau, yra apie tai, kad jeigu tu suvoki, kad gali gerą padaryti, jeigu yra koks nors gailestingumas, mintis kyla, kad reikia paguosti kažką, padėti kažkam, aplankyti kažką, jeigu paraginimas yra kažkoks, kad sustiprinti žmonės tikėjime, ar ten padaryti kažką kitų pažangai ir labui, tai nebūk abejingas. Nebūk, kaip čia pasakyti, pasyvus. Druskos stulpas, pasyvus nebūk. Sako, atsiliep kitą paraginimą, eik ir daryk tai, kad Dievas tave skatina daryti. Tai, kad tu gali daryti, daryk, nes tame yra tavo džiaugsmas ir tavo pasitenkinimas. Ar kuriems iš jūsų teko padaryti kokį nors gerą darbą neatlygintinai? Rankų miškas, ne? Man teko padaryti. Kokia po to savijauta buvo? Pastebėkit, gerą daryti yra malonumas, nes netgi būdami savanaudiški turėtume būti tie, kurie darome gerą kitiems, netgi nereikalaudami atlyginimo, nes tame yra mūsų pačių pasitenkinimas. Pats didžiausias gėris yra padaryti gerą ir susilaukti dėl to priekaišto. Amen. Taigi, mano paprastas paraginimas yra, prisimenant visus kitus pamokslus praeitie, kurias mes kalbėjom. Jūs prisimenate, Dievas kiekvieną tikintį apdovanoja dvasiniam kažkokiam dovanom, kažkokiais sugebėjimais, kad jų buvimas bendruomenėje vienu ar kitu būdu pasitarnautų kitų pagerinimui, kitų paguodai, kitų pamokymui ir palaikymui ir taip toliau ir taip toliau. Jeigu mes būsime abejingi, jeigu mes nedarysime to, kas ateina į mūsų širdį, į mūsų galvą gero, tai mes patys savęs nepažinsime. Mes patys savęs neatskleisime. Mes nesidžiaugsime patys savimi. Kartais Dievui reikia įmesti mūsų sunkias aplinkybės, kad atskleistų mūsų turtus ir mūsų sugebėjimus. Kažkada sakiau, kad vienam vyrui Dievas davė bjaurią žmoną, kuri vis smygė, badė, spardė jį ir sakė, verskis, būk milijonierius, pirmin, varyk, daryk. Zyzė ir ką, vyrui neliko nieko kito, kaip tik tai užsiimti verslo. Šiandien dieną jisai sako, tikrai, būčiau eilinis juodadarbis, o šiandien aš esu įmonės vadovas, ačiū Dievui. Kam reikia būti dėkingam? Žmonai. Ir pasirodė, kad vyras sako, geras, sugebu, nieko savo, niekada negalvojau. Pasirodo, galiu dirbti, galiu net vadovauti, galiu netgi su žmonėms susitarti ir panašiai. Tu tik pažiūrėk, koks talentingas vyras, ne? Moteris daugeliu atveju galbūt atveria save kitose srityse, bet tai, ką noriu pasakyti, yra tai, mūsų statiškumas, mūsų tinginystė, mūsų, kaip čia pasakyti, kaip Jėzus sakė, senas vynas yra geras vynas. Taip, kaip aš įpratęs gyventi, aš taip įgyvensiu, ir patogu, ir gerai, šitą negalima taip gyventi. Ir jūs nesat per seni, kad būtų laimingais viešpatyje. Pasakykite visi, amen. Taigi, kada veiki kitų labų šiuo atveju, arba gyveni atsiliepdamas į viešpaties įkvėpimus, atveri save ir palaimini kitus. Ar visi gali būti patenkinti tavo aktyvumu, tavo iniciatyvomis, tavo pasiūlymais ir panašiai? Nieko panašaus. Bet tas nereiškia, kad tu turėtum to nedaryti. Kartais tiems, kurie eina pirmi, tenka patirti
sunkių išbandymų, pasipriešinimų ir kitokių panašių dalykų, bet galiausiai kai kurie pakeičia pasaulį. Jėzus Kristus atėjo ir sako, laikas pasikeitė, religija pasikeitė, Dievo šventyklos vieta pasikeitė. Dabar Dievas gyvens ne Jeruzalės pagrindinė šventykla, jo gyvens kur? Vau, tai kas yra šventas šiandieną? Oho, kiek šventų, ar įsivaizduoju, susipykot su žmona, jūs pakėlėt balsą prieš šventąją Dievą. Arba ir prieš šventuoją, arba priešingai. Moteris pakilo prieš vyrą, ką keikia? Dievo šventyklą, nieko savo. Ypatingas pasikeitimas. Ir kas Jėzui atsitiko už tą gražią iniciatyvą, už tą sakymą, o ypatingai jūs Dievo mylimi ir panašiai. Sako, nelabai tai reikia mums tavo idėjos, ne? Tai su tą mintim noriu pasakyti, kad iniciatyvos jos gali sutikti pasipriešinimo, bet galiausiai jis duoda gerų vaisių. Man visą laiką yra galvoje ta mintis tokia, žinot, buvo laikotarpis, kada mūsų žmonės kai kurie neįsivaizdavo, kad gali būti šventės be alkoholio, kad galima švęsti ir džiaugtis be alkoholio. Ir aš žinau liudijimų, kad krikščionys, kai kurie iš bendruomenių atgimusių, buvo kai kurie pirmieji, kurie suorganizavo asmeninės šventės ar šventės be alkoholio. Ir buvo nuostabu, kad žmonės galėjo linksmintis be alkoholio. Aš pats kažkada nustebau, kad aš galiu tą daryti. Nes kažkaip smegenyse buvo tokia šviesa, kad jeigu šventė, tai būtinai turi būti bent jau šampano, be jų niekaip. Ir kaip buvo nuostabu ir gražu, kad nieko savo. Pasirodo, ir dainuot gali blaivas, ir šaukt gali blaivas, ir kalbėtis gali blaivas, ir pokalbiai turiningesni, ir žmonės mielesni darosi, fantastika, nuostabu. Bet tam reikėjo pasiryžti, tam reikėjo kažkam sakyti, mylėję, pas mus negersim. Ir tie, kurie su tuo nesutinka, gal teko patirti, žinot, kada bėga už teritorijos, turi pasislėpę buteliukų mašinuose, krūmuose, pas kaimynę, pabėga, dingsta ir jau žiūrėk, pareina truputėlį jau linksmesnė. Jau jiems yra geriau, nes prasidėjo tikras baimis. Čia jau šventė. Ir taip yra. Ir taip yra. Man teko dalyvauti tokiai šventėje ir su liūdėsiu teko pripažinti šitą, kad mūsų tarpusavio meilė artimų žmonių tarpe yra tik tai įsivaizduojama. Yra tik tai deklaracijos kažkokios. Įsivaizduokit, kokia turi būti nepagarba šeimininkui, kuris pakvietė į šventę pasidalinti džiaugsmu ir meilę ir pasakė, bet mes negersim. Iš anksto pasakė. O tu atvažiavai ir pasislėpęs bėgi išgerti. Tai tu sakai, šeimininkė, tu esi niekas. Aš atvažiavau, kurių galų atvažiavau? Man sunku atsakyti šitą klausimą, bet tame aš matau įžeidimą. Įsivaizduoju, tai yra įžeidimas tam, kuris pasakė sąlygas šventės, ar ne? Jeigu tu nori laikytis sąlygų, nevažiuok į šventę, gerbk žmogų. O jeigu atvažiuoji, tai pasitenkink, ta prasme, paklusk sąlygų. Taigi, mėlėjai, jeigu būsite iniciatyvus, gali atsitikti taip, kad jūsų artimiausi žmonės pradės jūs stabdyti. Kam tau to reikia? Ką tau taip negerai? Ką labiausiai tau reikia ir panašus dalykai? Tau kitiems nereikia, tau reikia. Būkim pasiruošę tam. Bet tame yra didžiulį laisvę. Sugrįžtų prie pagrindinės minties. Prankėja, Dievas yra tas, kuris jūs įkvepia, Dievas tas, kuris veda ir Dievas tas, kuris duoda mintį darbą padaryti ir suteikia visą reikalingą pagalbą tam, kad tas darbas būtų padarytas. Jis gali atsiųsti žmonės, jis gali atsiųsti pinigus, jis gali atsiųsti, ką tik tai jums reikia, kad įvyktų geras darbas. Tik tai reikia jau pasitikėti. Taigi, vienareikšmiškai noriu pasakyti. Darykime tai, ką mes norime daryti. Būkime laimingi taip, kaip mes norime būti laimingi per tam tikrus darbus, per tam tikrus veiksmus. Ir tai vienareikšmiškai atskleis mums patiems, kas mes tokie esame. Parodys, kokie teisingi sprendimai turi būti.
ir galiausiai pasitarnaus džiaugsmu, laisvė, palaiminimu mums ir visai bendruomenė. Daryk tai, ką tu nori daryti. Džiaukis tuo, ką tu tik tai sugalvoji padaryti. Dalinkis savo džiaugsmais ir palaiminimais su mylimais žmonėmis, su kitais žmonėmis. Nes tai yra tai, ką Dievas tau yra davęs šiandien. Pamokslas yra baigtas. Norisi taip vyriškai dar pridėti. Esu gundomas sakyti, valgyk tai, ką tu nori valgyti ir kiek nori valgyti. Bet va šitoj vietoje jau truputėlį išminties ateina ir sako, negali valgyti to, ko nori ir tiek, kiek nori, nes protas sako, kad kai kurie dalykai nesveiki ir nereikalingi ir tu sumokėsi už tai. Visame tame blaivumo šiek tiek reikia. Taigi, mylėję, padėkokime Dievui šitą džiaugsmą ir laisvę. Apie tos bandas